Viena minutė 60 sekundžių. Mhm. O kiek minučių? 60 minučių. Nu, čia žiūrėk ir jau yra atsakymas ant nosies. 360. Ne, 3000. 360. 3. 160. Oho, kokia greita, pasirodo, bekvatodama, ji fiksuoja savo atsakymą, 360 sekundžių, taip? Taip. Papasako, kaip tau jis pavyko šis atsakymas, kaip tu priejai šios išvados, ką su kuo dauginai, ką iš ko dauginai? 60 iš 60. A, 60 padauginai iš 60, taip? Nu, bet... Baig painėti mane. Vienu žodžiu, atsakymas toks. 360. Mhm. Na gerai, aš nepainiosiu ir pasakysiu, jog tai yra neteisingas atsakymas. Ką? Taip. Tai yra neteisingas atsakymas. Ir jeigu tavo suolo draugė, Džiuga, bus parašiusi teisingą atsakymą, tai ji išgelbės tave. O jeigu ne, tai tu turėsi visai Lietuvai prisipažinti, jog tu laiko nepažįsti. Taigi, tiksliau, gal laiką ir pažįsti, bet dauginti tai tu nelabai moki. Pažiūrėkime, ką parašė Džiuga. Kiek sekundžių sudaro valandą? O, Džiuga! Kaip tu suskaičiavai ir gavai tokį skaičių? Tu girdi, kas darosi klasėje? Kvatoja, Martynas ten juokiasi ir Tadas šypsiasi. Ką iš ko tu dauginai? 66 dauginai iš 6. 60 dauginai iš 6. Nes yra tik tai 6 minutės valandoje. Kiek minučių valandoje? 60. Na va. Na ir 60 iš 60. Kiek bus? 60 padauginam iš 60. Įsivaizduojam, yra 60... 3600, ne? Be abejo. 3600, o ne 360. Ach, na, kaip suprantate, atsakymas nei penktokės, nei šeštokės nebuvo teisingas. Tad belieka tik tai padėkoti Džiugai. Ačiū, grįžti suolą. Goda. Paskubėsi, žmonės prajuokins. Na, iš tiesų, būnant tokioje keblioje, pirmoje, penktoje klasėje, reikia šiek tiek dar ir mokėti paskaičiuoti. Taigi, Goda, taisyklės paprastos, tu praktiškai nieko nelaimėjai, kadangi tavo laimėta suma sudegė. Supratau. Teks dar ir... prisipažinti? Taip. Būtinai. Be abejo. Nu, nesu aš gudresnė už tą penktoką.